Ginkiškio dvaras, išnykusių kaimų. Reiškia, čia va tam Ginkiškio dvare, kaip ir visos kitos dvaros, čia jis turėjo į armiją 44 metais sugrįžus antrą kartą. Reiškia, įsteigė NKVD, įsteigė tą vadinamą stribų štabą. Stribų štabą įsteigė jie čia ir čia rusų kariuomenė stovėjo, NKVD stovėjo kažkoks tai skyrius. Tam štabe, tam name, kur medinis buvo, reiškia, labai gerai dvaras atrodė, ten stribai visi, NKVD, kriminalistai ten gyveno ir buriavosi. A vat tam sandėliuos, tas, reiškia, ten sandėliai čia yra vakininiam. Na, čia didelė Rusija yra, parodys paskui apačioje. Tai tuos Rusijos laikė, reiškia, areštuotus visus įtariamus, visus lietuvius, reiškia, ateit kovotojus, partizanus, ryšininkus, suimtus. Kas buvo suimti, visi laikydavo, čia buvo kankinami ir nužudomi, o laidomi buvo ten, žvirdabės buvo čia. Nelaidomi, nuveždavo, užkasdavo ir viskas, to laiką tai būdavo, jo. Angatės palaikydavo Grinkiškį, va, vieną dieną ar dvi žudytus, ir tada nuveždavo, išmesdavo į tą žvirdabės ir užkasdavo. Tai va, nu ir jie taip čia jau tą tautą naikino iki 50 kažkur trečių metų. Nu vat, vienas iš tų, reiškia, iš tų baisiausių vadų, užmiršavo, nepasėmėjau to lapą, ten bitinis, atrodo, vienas iš jų buvo. Jo, labai, labai galbūdys baisus. Ir dar ten keli. Ir vat, tie partizanai, čia nežinau, tik kelintas metais aplinkinius sugalvojo, reiškia, tokį triuką. Paėmė, parašė padėkos laišką, reiškia, dėkojom tiem, reiškia, stribam, už pagalbą suteiktą. Ir perdavė NKVD. Nu, padarė taip, kad papultų tas laiškas NKVD-istam. Visus tos stribus kaip davė ir užsitą. Suėmė visus. Ir tris paras Rusijai išlaikė kartu su tais. Sumušė juos ten kapitaliai, bet paskui jis aiškino, kad čia nieko nekalti, tada neišleido. Aktoriaus, apinatelis ir Blėdžiaus pusbroliai. Tikri pusbroliai. Ir tas čia tikri pusbroliai lygiai taip pat yra ir Juliaus Beinorto, mūsų, reiškia, sąjūdžio aktyvisto. Juliaus Beinorto irgi pusbroliai. Vat jie visi pusbroliai, dėdės, o čia guli, nu čia guli jie kitur, net nežinomas, gal žydomas, gal dekodų, bet vat, ką rado, kos kaulas rado, sulaidojo, ką nerado, tik tai, va, pavardė surašė čia. Tai trys broliai, ketvirčiai. Jo. Jo. Visi broliai. Nu čia va, visa giminė. Visa giminė žuvusi yra per tokio laikotarpį, 48 metais daugiausiai. Nu, o 49 metais, reiškia, net... Tai va, buvęs Grinkiškių dvaras. O kas iš jo liko dabar, jeigu tie dvarininkai atsikeltų ir pamatytų, kas jų dvare? Kiek tų bambalių čia primėtyta? Turbūt atsigultų atgal. Stovas keuras, pūva viskas ir taip Lietuvos dvarai nyksta. Čia vat kitas kambarėlis. Jaunimo darbas. Auga jaunimas mūsų. Pasikaustęs bambaliais. Bet medžiai išlikę. Nes medžiai miršta stovėdami. Kas atsimins, reikia užsirašyti? Nufilmavo Steponas. Ai, nufilmavo, nu taip pat. Iš visos Lietuvos, kad sakiau, suvažiavo partizanų junginių vada. Aštauni vada. Reiškia, Jonas Žemaitis, Vytautas, tai buvo žemaitėjas vakarų ir centrinis žemaitėjas dalies junginių partizanų vats ir prezidents. Paskiau buvo Alfonsas Ramanauskas, tai buvo apie Kauną, reiškia, Suduvos kraštą, partizanų vadų junginių vats. Juozas Šibaila, Mirainis, čia jau ir parašyta, nežinau, čia irgi centrinis Lietuvos. Ar į rytų Lietuvos. Paskiau Leonardas Griganis, Užpalis, Badas, Aleksandras Grybinas, Faustas, Tatras Bartkus, Žadgaila, Vytautas Gužas, Kardas. Kardas tai buvo... Slapyvardis. Jo, slapyvardis buvo jau čia apie Panevėžį, Aukštaitijas. Ir Bronius Liesis, Naktis.
Nu, tai čia suvažiavo visi, vasario mėnesio antrą dieną, čia nebėra pagalbinių pastatų, prie vartelį buvo viralinė. Prie tos viralinės, reiškia, buvo papačio, buvo bunkeris padarytas, jau daug kad per visą partizanom laikotarpį, tam bunkerio partizaną čia įslėpdavos. Čia buvo labai tokį aiškį veitą ir nieks neįtarė, kad čia tokį kalną nemišk, ne nieko galbūt partizanų užtapšė. Ani jie pasirinko dėl to veitą, rizikavo pasirinko. Pradėjai, ani jie padirbo kokias 2-3 dienas, tokie yra skira kamarelė, tamsioji kamarelė vana vadinas, tam namelė. Ir tam tamsioji kamarelė, ani jie dirbo 2-3 dienas, paskiau prasidėjo, reiškia, tribų NKVD, kartu NKVD kaimų. Reiškia ablava, nes per išdavikus sužinojo, kad kažkur tos regionuose turbūt tas suvažiavim badų ir tada nepersikėlė Minaičius. Reiškia prezidentsko sąjūdžio, Lietuvos Respublikos, reiškia kovo sąjūdžio prezidentsko. Namelis labai sutvirtintas, šaunuoliai, o viduj ten stogas įgriuvis visiškai, tai vat bus restauruojama. O uždara lokį langelį, jokia nieka, prie žvakių šveisos, va ta nečia sėdėjai, prie pečiau šiltą, tvarko normalią ir pradėjo kurti sąjūdžio deklaracijai. Kovų sąjūdžio deklaracijai, 49 metas, vasarį, 2, 3, 4 dienom. O paskiau, kad pagavo informacijas, kad prasidėjo ablavas aplinkinius ten tus kaimus, jie neberizikavo, persikėlė Minaičius. Nuožiuosim ten pažiūrėti. Ir jau valdžia tai privatus kiemas dabar, ne? Pritrūka, bet ką? Privatus kiemas čia dabar? Jo, ir tada buvo privatus. Jo, ir ten buvo privatus, ir čia privatus. Tik tas privacijų ūkininkų keimus, jo, neslapydavos. Kur būdavo paruošti bunkerę. Ai, valenta ant sienos. Jo, buvo paruošti bunkerę. Čia vas bunkeris, kur pasirašė tą deklaraciją. Už deklaraciją užbaigė, čia buvo vasario 16. Nu, va čia 49 metas vasarį. Vasarį, būt kaip tik šeimininkė ateina labai gera, aš šeimininkį papasakos jau gal geriau. Su žemaičiam čia mokytojų ir nemažai, ir nusipelniusi Panevėžį mokytojų garbės. Iš pat pradžios tos visos revoliucijas, atsiprašant, okupacijas pradėjo bendrauti tėvelis su tais partizanais. Nu, užeidavo dažnai, čia daug vietinių buvo tų partizanų iš mūsų krašto. O daugiau, 48 metais, jau atėjo 6 partizanai, 2 pažįstami, o daugiau kiti buvo nepažįstami. Ir pradėjo prašyti, kad įsikas bunkerį norim pas jūsų, kad nieko nesurišti, su jokia politika nieks niekur nėra. Nu, sutika teras. Mes daugiau nieko čia neįsileisim, tik mes šeši, mes išeisim, kad reikia 20 metais vasarį antrą parėję dar su šešiais vyrais. Tiem eiliniam liepė išeiti, o tai jau netėvelio nebuvo su mama, sesu buvo išvedžioję vestuvės, kada jie čia parėję, nuėjom tėtojus, tėvuk sako. Nevaus pasikeitė tą jau Grigonį slapyvardžių, tamatų nei pavardžių, nei vardų nežinojom. Tai sako, matai, žadėt nieką neįsileisiu, dar pasakė, kad čia jie. Sako, mes buvom susitarę kitur pusėdžiau, čia, sako, vyks posėdis. Čia yra visos Lietuvos apygardų vadai. Ir mes čia, sako, susirinkam pusėdžiausiam. Pasakė, čia rašymo mašinėlė, spausdinimo mašinėlė. Radijos šiustuvą turėjo, viską turėjo čionai. Tai pasėdžiavo jie čia vasarį 16 daugiau, pasikvietė tėvuką. Tai jau tas žemaitis, kaip Vytautų vadinams, liepė pasirinkti slapyvardį ir kryžiaus ordino apdovanojimą paskyrė. Tik tai jie neįteikė, žinoma, tik tai paskyrė. Ir nesulaukė tėvukas. Nepriklausomybės, nieks nesitikėjo, ne aš pati nesitikėjau, kad čia kas bus, kad čia kas atsistatys. Visi vyrai įžuvo, bet žemaitis jautė, sako, mes gal žūsim visi, sako, bet Lietuva laisva turės būti. Jums, sako, turės atsilygėti, ne tik jums, bet jūsų vaikų, vaikam ir jūsų vaikų vaikam. Bet dėja, kad to nėra. Nu,
Bet jeigu Žemaitis, tai dabartinis jis jau pripažintas, prezidentas paskyrė tą apdovanojimą, o dabartinė valdžia nesuteikė? Nu, tai po mirties suteikė. Gavau tėvukui apdovanojimą. Na, nu tai tai jau. O kaip tas kaimas ten vadinosi, kiek ten dienų ten pačioje pradžioje pasidžiavo? Balandiškė. Ai, Balandiškė, va. Balandiškis. Balandiškis, kur buvom ką tik ten, vat, kur ta užlūžus. Kamarėlė užlūžusi, jau pastogė pastatyti, akmuo paminklinis ten. Ne, paminklinė akmenai, kada mes čia pas mūsų statė, tai ten pastatė. Ten pastatė. Ai, tai iškart vienu metu. Jo, tais pačiais metais. O kiek ten dienų Balandiškės jie pasidžiavo pačioje pradžioje? O kas tai jo žino? Jie ten tik susirinka. Ai, ten tik susirinka? Tik susirinka. Jie gal, ten, gal dieną kitą. O, kiek žiūrovų gražių mergyčių. Ne, jo. Tai vienai iš Šiaulių. Tai trys palapinės reikia sutalpinti. Galime už palapinės atsakyti. Viena vainikėlis ruošiasi. Šventė šau. Vis po du medžius ten. Sakiaus tai, kad aš suvalkietis. Ai. Labatų gaila. Dalgis galanda. Su kiberas su degalais bus lau. Nu, va, ruošiasi palapinę statyti. Viskas ruošiamas, laužas. Kupos keliauja. Žemaitė jau čia. Žemaitė pasistatė. Ale dukrytė kaip užaugusi. Jo, panelė. Randamės prie Kubilių piliakalnį. O čia graži mergė kitokia, kuri bus sudeginta. Kokie vainikai gražus ir... Deksime laužus, fakelus. Leisime ratus ugninius nuo kalno. O Raimondo jau visą krepšį pen. Nu va, nu. Ojei, va skrepši. Didelė. Tai ką, sveikinam apsukus saulėj ratą. Didelių pažintinių šnekų jau nebereikia. Visi pagal žygeivių, pagal Panevėžio žygeivių skaičiavimą susirinkom 38 kartą. Net, kad tai yra tikras pinigas. Nu, mes negrįšim į 1381 metus. Ir mes tikrai, kaip sakyt, nu, netikėsim tuo, kas yra iš tikrųjų. Bet mano draugai, pažaiskim, sažiningai. Tai yra visgi mūsų istorija. Kalbėjau, rašinėjau iki šventės. Kol tą suradom vietą, kol suderinom, informaciją paskaidėm žmonėms, tai toks mano ir buvo vaidmuo. O dabar... Prausėsi visi.
Taip. Esam šventėje, einame į pievas. Jūsų savastys šitame rinkinėlėje šitų
kupolių šitų žiedų. Kiekvieną kartą aš vis primenu, jeigu jūs turėjot reikalą su psichologais, jie dabar vėl mus populiarėja labai, tai jie turi tokius testus, pažiūrė tokių spalvotų papiriukų, ten tokie, žinai, nežinau, kaip ten keliolė. Paulius, tau medalį, sako. Aš Paulius. Aš galvoju, kad esu mažas. Devintas laukas, piliakas. Panelių, neištikimas turbūt. Tiesa, peklam, žiūrėt, išgirstam viskas, būtų mane čia dabar. Nu, aš kalta. Ne, viskas aišku. Nu, biški tarškalius tūksai kartais. Nu, va, taip, tokiai papliauška tūksai. Nu, jie, tokia faina, nu, šakės viršūnė. Jeigu ką darot, tai jau, taip čia sakyt, laimę griebę, tai jau su visom šaknim. Žemės ir dangaus savo laimę. Dobilėlių tai jau netrūksta, žinote, dai dvi galvių, nežinau, kaip čia bus. Aš toks jau pasitaikė. Tai dargė sustatė visi kvietkė, leis vodką pamatė, kad rie didesnė tai pražydėjo, kad rie didesnė tai pražydėjo, mažulį leidą nesuspėjo. Tai pražydėjo,
Mano žodžio skelbėjai atėjęs ir mėlyną rytmečio sniegą. Nepatekėjusi saulė, gulėjo girių žolėje, garavo šaltinių vanduo. Mano pranašų lūpom kalbėjo akmuo ir smėlis. Kalbėjo drumstas ir žydras žemės vanduo. Kalbėjo broliai ir seserį, mano draugai. Mes atradome savo žemę ir savo dangų. Mėlyną žemę, mėlyną dangų, mėlyną sniegą, tarp kieto gruodo ir minkštų debesų. Seni pranašai tave vaikšto baltais debesim. Tu ateitum, tavo vėsios rankos glostytų man degančios akis. Tu ateitum, būtų vakaras ir skambart varpui. Pro plačiai atvertą langą mes žiūrėtumėm, kaip artinu naktį. Išmaldos neprašiau, valgiau duoną juodą, puslėto protėvių rankom pasėtą, pro suskirdusius pirštus supiltą rodan, valgiau savo vargo duoną, gaidžią kietą. Kojom basom išvaikščiau tėviškės mėlis, mindžiau raudono kaip kraujo rudenio molį ir godų juodžemį. Mano senolių medžiuose tebemiega jų baltos vėlės. Išmaldos neprašau. Sugrįšiu namoliai nesūnus palaidūnas, bet šeimininkas. Kas žemės žemė, kas brolio broliui. Savo dalies paliktos atsiimti. Pasiimti nuo savo mirtį, kuri kalasi kartu su žaliai želmenim už gimtojo sodo. Kiekvieną ankstyvą žemaičių pavasarį, pro juodą, pro trūpantį šiaurės gruodą. Apkabinkime rankomis saulę, te ateina žiema, te neteina naktis, te neteina gruodų palaidojus visą gentį smėlio kalne, te neteina arktikos sąsiaurio amžinojų ledų, te neužgriūna kartu su sibiro vėjų tamsioji tyla. Apkabinkim rankomis saulę, apkabinkim saulėtekį, jeigu būna ir būna ir būna diena. Oh!
baltą žydintį medį išsaugok. Toks didžiulis geltonas saulėlydis už nutilusių gyrių išaugo. Ir jauti lyg nelaimę, lyg liūdėsi, tarsi ten už liepsnojančio skliauto ieško geras jau pamirštas milžinas savo krašto seniai nukariauto. O čionai jau pabunda šikšnosparniai, pusė paukščių ir pusė pelės. Kasgi, kas juos tos apšmeištus angelus šiltą vasaros naktį mylės? O ir mūsų troškimų praėjusių gal jau niekas daugiau neskaičiuos, bet vis vien mes rašysime eilėraščius apie laimę ir saulę kviečios. Ir išbūs gerą derlių šią vasarą mažos griežlės laukymė javų, mėnesiena, kaip skrendantis ežeras, nusileidžia ant mūsų laukai. Snaudžia platus laukai, miega vieškeliai ir praeina aitrus graudulys. Įlei gėda, ilga kaip lakštingala, mūsų skausmo ir džiaugsmo šalis. Kūrimas aukurėlis. Šitoj ugny buvo Gabija, mūsų protėvių ugnies deivė. Mes įpratę prašyti dėlkų. Iš tikrųjų žmogui daug reikia. Ir ačiū Dievui, kad reikia, ko jam reikia, ko nors kodis gyvas ir veiklus yra. O aš noriu padėkoti. Tai dar viena aukuro mūsų funkcija. Padėkoti, kad mes jau trečią kartą galim čia susirinkti. Ir visą laiką, atrodo, einame kažkur gilyn, į dvasios versmes. Ačiū, kad mūsų darnus bičiulių būrys vis su saulės ratu kiekvienais metais susirenkame ant kurio nors Lietuvos piliakalnių, kurio ačiū Dievui tiek yra, kiek turbūt mūsų gyvenimui užtektų ir dar visų neplankytume su Rasos šventimui. Bet mes kartojame piliakalnį. Kartojame, kad nebūtų, kad būtume šėstus galbūt savo šventėse. Куполис Лягина. Laistydamos liūstą, kad nainuoja,
Tai čia tokia žolų šeimyna yra, pats drūčiausias, koks pusantro du šimtai metų, kiti jaunesni kelios žolų kartos, jos turbūt biologai daug ką gali papasakoti apie ąžuolus, kokie jie kieti, kokie jie kitaip išrankus yra ir kokie išskirtinė yra. O mums visiems turbūt ir kiekvienam iš mūsų ąžuolas yra simbolis stiprybės, tvirtumo prieš visus šiaurės vėjus ir rytų vėjus. Turime Kaune mes ąžuolyną, nu nešvenčiam ten rasos švenčio, ten galima būtų ąžuolą pagerbti. Turime Basanavičiaus tėviškiai, nu, jau ūktelėjusi ąžuolyną 20 metų senumą, 20 kelių metų senumą. Turime kitų ąžuolynų, Dūkštos ąžuolyną Lietuvoje, gražų, kad ir toj Šilinėj, Prie Sieko ežero, nu va. Taip kad dar Lietuvoje yra ąžuolyno, daug dieve, kad juos visus į vieną tvirtą Lietuvą sujungtume mes, tie, kurie gyvename tarp tų ąžuolynų. Mums visiems reikia tikrų dalykų. Medis yra tikras, ąžuolas yra tikras. Prisilieskit prie jo šiąnakt. Šiąnakt ypatinga jėga eina iš jo. Ąžuolų čia yra daug, jie visi yra stiprūs. Prašyta, va nelieskit, prištatymo iš vaikai gali glaustytis, o paskui dar ne. Tokie kaip mes, nilsim ir nulaužėm. Va, o visus kitus apkabinkit, pasiklausykit, ką jie jums sako, tie ąžuolai. Čia va, nuo krašto, visi iš tikrųjų gyvių, visi geri, visi savi, visi mūsų. Nugriuvo laužas. Thank you.
Казимире! Оу! Вона хоч подавала. Važiavo tiesiai, mes to pasiradžio skridom. Ten 3 metrai aukštis buvo. Kitoje pusėje piliakame buvo, prie pat visiškai. Lietuva, pirmas už Lietuvą. Už Lietuvą valstybę. Mūsų šiandieninė. Tak. Nelabai sekė. O, tas Lietuva, nu iš trečias kartas nemeloja. Ateisė į mašiną. Po berželio. Nu va, puiks, fantastiška. Nu. Prigražo visų pelį. Įveitė nuostabi tiesiog jau. Jau skardžių va. Nu, tiesiog čia jau. Va, ar miškinis laužo degina čia štą? Čia jo, niekas savo. Nu. Nu. Jėtų paikslos liaužas. Baigėsi joninės. Nu. Važiausiam prie žerų. Jo. Kaip tas upelės vadinasi? Pagražulių. Pagražulių. Я мам Лєтова.